Atvykome į paskutinės sezono varžybas su mumsais. Tikiuosi tikrai vyrai pasistengs namie. Šį kartą parodės, ką gali ir laimėsim. Atsimenam, buvau pirmose sezono varžybose su Leste City. Kiek iš ten namiem 4-2? Ir aš atsimenu, sakėjau, nu va čia šiais metais pavarysim. Nu, pavarėm. Sutinku su tavim, noriu dadurti, kad aš jau galiu pasakyti, esu Arsenalo fanas daugiau kaip 30 metų ir mačiau ir šalto, ir šilto, taip kad galiu kalbėti, kad visą laiką džiaugiausi, kada komanda laimėdavo ir kartu su jais liūdėdavo, kada komanda pralaimėdavo. Aišku, aš suprantu daug fanų, kurie esam nusivylę. Visą sezoną pirmavom, buvom pirmoj vietoj, paskutiniais kelios rungtynės pasiliukom antri. Bet palyginus tai, kokius žaidėjus turim, turiu omenyjų amžių. Esam jauna labai komanda. Mūsų laukia labai gera ateitis, aš taip galvoju. Vieną dieną būsim čempionais tikrai. Tuo labiau labai džiugina, kad patekom į čempionų lygą. Niekas negalvojo, mes buvom seniai nurašyti. Buvo kalbėta apie šešetuką, bet užėmėm antrą vietą ir tikrai parodėm tai, ką mes galim, užėmėdami antrą vietą, aplenkdami Liverpoolį, Manchester United, Chelsea ir nėra ką kalbėti. Aišku, prieš Manchester City šiuo metu, bent jau mano manimu, Manchester City yra viena iš geriausių komandų pasaulyje. Ją nugalėti, nežinau, reikia daug darbų įdėti, jos pasiekti. Ir ką norėčiau pasakyti, kartais skaitau komentarus Arsenalo fanų. Ir tikrai, Hebra, nusivylęs aš jumis. Jūs tokie fanai, kaip ir tipo, jeigu mes laimim, ohoho, o jeigu mes gaunam, jau jūs tada dedate juodas dienas. Būkit su komanda kartu, ar jūs laimit, ar lygos, ar pralaimit. Čia yra sportas ir jūs patys matot, kad mes turim gerą ateitį. I'm not a stranger.
5-0. Paskutinės rungtynės. 5-0. Sezoną uždarėm. Vėl laimėjau. Ir tikėkimės gerų rezultatų kitą sezoną. Labai gera pabaiga, gera žaidė, be jokios panikos, be nieko. Įrodėjom, kad daug stipresnį geresnį galvą. Nupirksim kelių žaidėjų šitą sezoną, bent jau manai, kitą sezoną. Kelių žaidėjus nupirksim, manau, galėsim rungtyniauti prieš Manchester City, kovot biškį taip jau lengviau. Mes ir dabar galim tik tai. Kad ir tiestuką. Kartais patirties, kartais sėkmės. Iš klaidų mokomės, kitas sezonas bus 100% geresnis negu šitas. Bus ir čempionų lygą, nežinau, gal ir nelaimėsim, bet toliausim. Taip, bet premjeršipą jau kitais metais jau mus skaitys vienas iš favoritų, taip, kad tai su mumis skaitysis. Ne taip kaip dabar, ne? Atgal nebegrįšim į Europos lygą. Ne. Dabar tik į priekį. Viskas.